Sveiki, čia balta kėdė ir šiandien ant baltos kėdės sėdi Kristijonas Valančius, grupės Akli vokalistas. Labas. Labas. Tai pradėkim gal nuo šiek tiek abstraktesnio klausimo. Kaip atradai meilę muzikai? Man atrodo, kad dar mokykloj visada kažkaip traukia muziką. O kaip pasireiškia tas muzikalumas tavo mokykloj? Iš pradžių norėjau būti didžėjum, kas yra labai įdomu, tipo. Bet galiausiai gavosi taip, kad atradau gitarą ir po truputį radau bendraminčių ir draugų, kurie kartu grojo ir pradėjom kurt mokyklinės grupės kartu. Mhm. O kokios muzikos klausėjai paauglystėj, kas tave inspirino? Labai daug grunge'o. Labai daug šiaip alternatyvaus roko, ypač iš 90-ųjų, daug tų grupių. Ja. Tai koncertavot su tom mokyklinam grupėm? Kažkaip gal papasakok apie pirmą užlipimą ant scenos, gal prisimeni ką nors? Jo. Pirmas užlipimas ant scenos tikriausiai buvo mokyklos talentuose. Grojom Nirvanos coverį. Kurios dainos? Penny Royalty. Šiai buvo žiauriai baisu, visą dieną nieko nevalgiau. Ir tada kažkaip praėjo ir viskas buvo gerai. Tai įsitikinau, kad galima grot ant stage'o ir tai, nenumirtų. Jo. O kaip susikūrė būtent grupė Akli? Nes turėjai grupę su tais pačiais nariais, bet kitų pavadinimų. Tai kaip ten buvo? Matai, tuo pat metu, kol mes su Giza grojom, buvo toks etapas, kai nelabai kažkas vyko kūrybiškai tam projekte. Tai aš tiesiog pradėjau daryti dalykus on the side. Ir po truputį, per kokius metus su puse, pradėjo dėliotis gabalai, kurie tapo albumu Taika. Ir kai pradėjau tą albumą rodyti žmonėm, kažkaip kilo susidomėjimas. Ir tada pagalvojom, kodėl mum tiesiog nesušokus labiau į šitą projektą. O kaip tu susipažinai su Jokūbu ir Benu? Su abiem susipažinau legendinį Kauno vietoj Largo. Tai jo, ten vykdavo grupių konkursai, džiamo vakarai. Tai tiesiog buvo daug labai kauniečių ir Kauno žmonių meniškų, kurie ten rinkdavosi. O gali gal papasakot, kokia yra grupės Akli pavadinimo reikšmė? Kodėl Akli? Čia idėja parėjo iš to, kad buvau labai supykęs ant žmonių, kurie nelabai mato plačiau savo kažkokių įsitikinimų. Ir jo, kažkaip iš to atėjo tas dalykas. Kadangi ir taika buvo labai stipriai įkvėpta pykčio ant žmonių tiesiog. Ja. O dar 20-ais metais dalyvavot garaže, kiek žinau, ir gal gali papasakot, kokią įtaką padarė tas, ar padarė iš vis kažkokią įtaką, ar pajautė kažkokį skirtumą po to. Garažas? Nu, taip čia parašyta, kad tamsta konkurse. Jo, mes dalyvavom ten, bet negalėčiau pasakyti, kad labai daug įtakos padarė. Ne, nieko? Nu, ta prasme, tiesiog, mes buvom tas bandas, kuris atėjo ir nepraėjo net į, aš nebeatsimenu, kiek ten, tipo pusfinalį ir tada finalas, jo. Tai mes nepraėjom į kitą etapą. Ir kaip jautėtės? Kažkaip nelabai sureikšminom, tai, nes jau tuo metu kažkaip gavos taip, kad pradėjo kilti susidomėjimas mumis ir mes turėjom koncertų, tai kažkaip ne pasaulio pabaiga tas garažas. Yeah. O kaip aplinka, kaip artimieji šeima kažkaip reagavo į šitą visą kūrybą, šitą visą pradžią, nes šiaip jūs nuganėtinai taip stipriai pridėjot? Palaikė. Kadangi aš tai jau daug laiko darau, tai jie džiaugias, kad kažkas pagaliau išėjo iš to. Gerai, grįžkim prie viso turinio. Tai man labai labai įdomu, kurią Akli dainą kūrėt sunkiausiai ir ilgiausiai? Dabar
naujo albumo dainas, prie kurių sėdžiu, tas, kurio sunkiausiai ir ilgiausiai. O dažnai būna nesutarimų kažkokių tarp jūsų su kolegom dėl dainų rašymo, dėl kūrimo? Dažniausiai jie palieka daug laisvės man ir tiesiog dalinas idėjom, kaip mes galėtume kartu tas dainas padaryti geriau. Ir man atrodo, kad šitas modelis, kur kol kas labai neblogai mums veikia. Ir trečiam albume, kai jau pirmą kartą tikriausiai su šituo albumu mes įrašinėjom viską kartu gyvai, tikrai kartu įrašinėjom, tai labai smagu bus matyti rezultatą ir kol kas skamba labai neblogai. Labai lauksim, bet aš neseniai irgi pamačiau, kad jau biletai yra ir Kaune, ir Vilniuje, tai jau mes realiai beveik visi turim biletus, tai labai lauksim. Kurią dainą labiausiai didžiuojas? Kažkaip sunku vieną išsirinkti būtų. Kelias? Gal albumas, nežinau, kuris labiau kažką. Gal Taika, tiesiog title trackas. Man labai patinka ta daina. O dėl ko? Dėl to, kad jinai labai netyčia gavosi ir labai lengvai pasirašė. Tiesiog dažniausiai taip geriausios dainos taip ir gimsta. Netyčia. Ta prasme, tu negali to suplanuoti. Yeah. Flow of thought ir kažkas iškrinta. O kaip atrodo jūsų muzikinių klipų filmavimai? Gal gali pasidalinti tuo kūrimu, kiek tu prisidedi pats, kiek prisideda bandas? Mes labai daug atsakomybės paliekam Šukovskiui. Tai mes prisidedam prie to tiesiog daugmaž taip, kad jo, čia yra gerai, mums patinka šitą idėją, važiuojam, bet šiaip labai labai daug vietos kūrybai paliekam jam. Mhm. O kuris akli koncertas labiausiai įsiminė? Gal buvo kažkokių keistų interakcijų su klausytojais, gal kažkas kyla mintys? Kažkaip atsimenu pirmą kartą, kai grojom Loftas Festą. Ir kas įdomiausia, kad aš tai nieko nemačiau nuo steidžio, bet pasirodo, kad mergina užšoko ant kolonėlių ir tiesiog pradėjo purtyti jas ir visą steidžą. Ir tada garsistas bandė ją nutempti nuo jų. Tai ten visiškas chaosas vyko ir tik po koncerto sužinojau, kad iš viso ta situacija atsitiko. Tai kokia tavo reakcija buvo, ką tu galvojai tuo metu? Buvau bambuzled labai. Tiesiog nesupratau, kas vyksta ir toks, okay, cool. Gal nurimkit arba nenurimkit. You do you. Okay. Jūs dažnai grojat su McLeodais. Kaip taip atsitiko, kaip su jais susipažinot? Mes dalinamės vieną vadybininkę. Ir tuo pačiu dar prieš jiem irgi pradedant dirbti su Egle, Lukas nusifilmavo pabaigos klipą. Tai kažkaip labai daug meilės vieni kitiem jautėm, net prieš vadybą. Ir dabar labai paprasta rengti kartu koncertus, nes visas organizacinis reikalas yra bendras. Tai labai smagu. Tai gal kada nors sulauksim kolabo su jais? Galimai, jo. Tai grįžtant prie to, kad neseniai paskelbė to albumo pristatymą, tai ar klausytojai turės galimybę išgirsti albumą prieš koncertą ar ne? Labai nekantraujam. Priklauso nuo to, kaip greitai aš tą albumą pabaigsiu. Gerai. Bet singlų išleisim tikrai prieš koncertą. Tai tuoj. Tai gal dar yra kažkokių būsimų projektų mintyse, ar tik kol kas ties albumų ir singlais? Dabar albumas yra didžiausias prioritetas, tai kažkaip reikia viską pabaigti ir pasidaryti. Ir bet kur save įsivaizduoji po 10 metų? Neįsivaizduoju. Bet rimtai neįsivaizduoju. Kodėl? Nežinau. Gal iš viso nebekursiu muzikos. Gal nuspręsiu, kad gana. Gal vis dar kursiu muziką. Bet ar kyla minčių nustotis? Nežinau. Kartais gal. Dėl to.
kad ir kaip smagu būtų, kartais, ypač kai dalykus darai paskutinę minutę, prisideda labai daug streso dėl to. Jo, bet jeigu ir nedaryčiau muzikos, tikriausiai vis tiek ją užsimčiau, tiesiog viešai to žmonės negirdėtų. O ką veiktum apart muzikos? Ką veikia? Aš dabar visiškai užsiemu muziką, bet galbūt būtų įdomu kažką naujo pradėti. Nežinau. Neįsivaizduoju, gal mašinas pardavinėsiu. Gerai, live in the moment. Gerai, tai realiai viskas, bet... Cool. Bet, pamatai, nebuvo taip baisu, bet paskutinis svarbiausias klausimas, kurį mes užduodam visiems, tai koks tavo manimu yra pats kiečiausias gyvūnas? Voras. Kodėl? Jie baisus ir kieti, ir jie turi daug kojų. Ir... Anksčiau bijojau, dabar kažkaip susidraugavom. Nes gyvenu senamiesti, o čia jau pilna. Tai, jo, varai, kodėl ne. Gerai, dėkui. Dabar cool. Pagal mūsų tradiciją pasirašyk, kad šitos kėdėsim, prasėdam. Ok. Štai dabar? Jo. Dar vaidau, prasėdžiausiu. Ačiū tau labai. Ačiū.